kokios profesijos, va tos, kurios realiai gali gauti ir populiariausias, ir įdomiausias, ir dažniausiai žmonės kreipiasi. Kokios jos yra? Populiariausios profesijos yra kosmetologas, fotografas, vaizdo ir garso operatorius, tai yra filmuotojas, darbai su automobilio servisu, tai reiškia, kad kaip pavyzdys vidaus remontas arba išorės remontas, metalo ir medienos dirbinių gamyba ir apdirbimas su CNC staklėmis, vidaus apdaila, išorės apdaila pastatams, mini ekskavatorininkai, tai reiškia ekskavatorininkai mašinistai, kurie nori įsigyti mini ekskavatorių, vairuotojas ekspeditorius lengvajam automobiliui įsigyti. Čia yra populiariausias. Stalius, dailidė, baldžius, baldininkai. Tai žodžiu, visai nemažai profesijų. Tai žiūrėkit, jeigu esat kažkas iš paminėtų Rimos profesijos atstovų, tai reikėtų labai greitai spausti mygtuką, nes už kelių dienų ar ten timiausiu metu jau turi prasidėti tos paramos kristi, ne? Jeigu tu 25 metais svajoji turėti nuosavą verslą, šiuo metu dirbi samdomą darbą arba turi individualią veiklą ir norėtum gauti paramą, aš kviečiu tave kreiptis, nes jau visai netrukus bus paleistas užimtumo tarnybos kvietimas 32 000 gauti ir mes būtinai pasitikrinsime ir sudėliosime tavo asmeninį planą, kad tu gautum šitą finansavimą.